Kalbiname Arūną Trumpį, kuris tapo SMS Credit Auto žaidimo laimėtoju ir laimėjo šį Toyota Aygo automobilį. Taigi, Arūnai, kaip jautiesi? Labai nustebęs, nesitikėjau, kad taip pasiseks man, nes aš tik atvažiavau kažkiek pasižiūrėti varžybų ir nežinau, nesitikėjau, kad laimėsiu. Tiek daug dalyvių buvo, tai net negaliu pasakyti, ką už galvos susimės, neįsivaizduoju, ką galvoti dabar. Pas iš kokio miesto esi ir kokią šiandien ekipą palaikiai? Iš Pakruojo esu, bet iš pradžių palaikiau pirmas varžybas Mažeikių komanda, laimėjo Mažeikį, o dabar kaip žaidė Dzūkija, tai va, vos neatspėjau rezultato, buvo mano užrašytas skaičius 86-75, o čia Dzūkija laimėjo 81-70, tai va, nedaug trūko iki atspėto skaičiaus.